dėl UAB Pakruojo komunalininkas įkainių už atliekų surinkimą ir transportavimą patvirtinimą pakeitimo. Aš manau, kad čia tikrai laukia didelis problemos gyventojams su tom, vat, sakykime, mokesčiu, kai už tas aferas mokės vėl gyventojai. Apie kokias aferas, Gediminai, jūs kalbate? Tai 2 milijonus, kur susiję energijos parkam nurašė tos pinigus. Tai jau čia ne su vienu kalbėjau ir jūs pats, merė, kada kalbėjom, tarėmės apie 350 tūkstančių, aiškiai įvardinot, kad tai yra tikrai nesažininga padaryta ir neteisinga. Tai, ar paneigsit savo žodžius? Nieko mes nei paneigsim, nei nepaneigsim. Šitas yra teismo pripažinta skola ir visam Šiaulių regionui, visom Šiaulių regiono Šracui pripažinta, kad buvo neteisus, yra teismo sprendimas, kuris šiai dienai yra toks, kad savivaldybės turi sumokėti, bet šiuo metu tikrai nėra savivaldybės, ne viena savivaldybė nemokėjo, tai... Gediminai, jūs kvepiate populizmu, dabar tapote tik populistu. Tema visai ne ta, nu, aš galiu opoziciją neturėčiau, bet yra maršrutų, reisų, nustatymas, patvirtinimas, o jūs čia užsipolat kažkokius pinigus, kažką tokio tenai. Jeigu kas jums neaišku, kreipkitės. Gediminai, aš kalbu dabar, man sutikė žodį. Jeigu nenoriu, nekalbėsiu. Gal jūs jau meru tą? Ne. Bus po rinkimų, tai visiems tikrai dalyvausiantiems rinkimuose noris palinkėti gražios kovos ir gerų rezultatų.